Taip, draugai, sveiki. Ketvirtas podcastas, kuriame vien aš pasakoju be jokių man padedančių pašnekovų, pasakoju jums apie savo savaitę, apie kažkokius įvykius šiaip pasaulyje, apie kinematografą, apie serialus, apie žaidimus, apie gandus, apie sportą ir apie daug apie ką. Iš tikrųjų, šiandien yra dar kartą filmuojamas podcastas sekmadienį, tai reiškia, labai šviežia, sakykim taip, tik va dabar aš pasakoju ir už kelių valandų jūs jau pamatysite ir išgirsite šitą podcastą pas save YouTube, tikiuosi jūs mane sekat ir followinat ir laukiat mano podcastų, taigi šiandien, draugai, pakalbėsim su jumis keliom netgi temom iš tikrųjų, kai visa tai turbūt pradėsim nuo pagrindinės temos, tai yra nuo pagrindinio įvykio mano bent jau gyvenime būtent šią savaitę, kuris įvyko, tai buvo parduotuvės atidarymas, tai yra Zizas Academy, naujos parduotuvės atidarymas. Vakar tai yra rugsėjo antrą dieną, kaip ir aš visus jūs kviečiau, įvyko didysis atidarymas, praėjo viskas žiauriai cool, nerealiai praėjo, labai daug susirinko jūsų, iš tikrųjų, tai papasakosiu labai trumpą istoriją. Kada mes įrengėm tas patalpas, kitas seminarams būtent skirtas, tai mes galvojom, kad blemba, tenais drąsiai ir sutalpinsiu piam žmonių. Po to kažkaip pasistatėm vieną baldą, pasistatėm teliką, pasistatėm tą, na ir galvoju, blemba, nu turbūt, kad nesutilps čia 50 žmonių ir Nastė sakau, blemba, turbūt neužsakinėjom piam kėdžių, nes buvom padarę užsakymą 50 kėdžių įsigyti. Sakau, ne, davai piam neužsakom, sakau, davai padarom galbūt 30 kėdžių užsakymą. Nu sako, okei. Sako, nu gal 10 plus, nu sako, okei, davai padarom 40 kėdžių ir bus tikrai okei. Atvažiuoja po to pas mane verslo partneris iš Vipušo, Edvinas, pasiskaičiavimo, jisai rengia kontaktų vakarus. Ir jisai turi patirties talpinant žmonės ir maždaug įsivaizduoja, kokioje patalpoje, kiek žmonių galima sutalpinti. Sakau, blemba, Edvinas, sako, aš taip čia naisplanuoju iki 30 žmonių turbūt sutalpinti, nes labai mažai vietos, man atrodo. Sako, tu nesvaik, sako, tikrai čia nais 50 tilps. Sako, be šansų. Nu, pradėjom skaičiuoti, pradėjom matuoti ir aš iš tikrųjų pagalvoju, kad jums, nu, tai yra paprastam žmogui reikia žymiai daugiau vietos, negu iš tikrųjų yra. Tai pasiskaičiavom, bleba, nu, piam, telpa, netgi drąsiai tilptų tipo 60. Nu, sakau, okei, skambink, pasaky, kad atvežtų dar 10 kėdžių. Atvežė penktadienį 50 kėdžių, sutalpinom ir žinokit, auksinis viduriukas, 50 kėdžių. Visiems buvo, kiek bent jau aš klausiu, visiems buvo patogu. Visiems vietos netrūko, visiems visko užteko, pašnekovai vietos erdvės, pirminant gal keletą žingsnių padaryti ir šonus tikrai užteko. Tai vat, 50 kėdžių nuo pat ryto. Draugai, atidarymas buvo nuo 10 valandos, 10.30 buvo oficialus atidarymas, 11 prasidėjo pirmą paskaitę. Tai žinokit, jūs kai pradėjot plūst kažkur pusę 11, aš žiūriu, kad kėdžių kiekis jau mažėja tušių kiekis kėdžių. Ir žiūriu, kad blembo po galais iš tikrųjų 50 žmonių jau yra. Po to, po pirmos paskaitos atėjo antras pašnekovas, po vėjaus vietrino atėjo Evgenijus Černiš. Žiūriu, kad jau mažoka, netgi vietos, apie santykius visi norėjo išgirsti. Visi atėjo, susėdo į kėdės, žiūriu, kad nėra vietos, žmonės jau palei sieną perimetrų, bam, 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 stovi. Aš taip pasižiūrėjau, man tas labai patiko, aišku, kad surinkau pilną salę žmonių. Po to, kas vyko? Po to vyko kontaktų vakarai, šiek tiek išsibarsti žmonės, kažkas, žinau, kad buvo atvažiavę ir iš Klaipėdos, ir iš Šiaulių, ir dovanučinai be galia atvežė mums iš tikrųjų visiems dėkui, jeigu jūs klausot šitą podcastą, ačiū jums visiems. Po kontaktų vakarų, kadangi tenais buvo uždara registracija, ta prasme, reikėjo registruotis būtent tam renginį, nes kitaip negalėjo dalyvauti. Kažkiek žmonių išėjo, kažkiek žmonių po to grįžo, paskutiniai paskaitai. Paskutinė paskaita tai buvo Giedriaus Švetkausko pažintinė paskaita apie fenotipologiją, tai yra apie tai, ką kalba mūsų veido bruožai. Tai žinokit, galbūt netgi gerąją prasme tas buvo, kad nemažai žmonių išėjo, kadangi tie, kurie pasiliko, ten maždaug apie 30 žmonių, aš atskaičiau, 32 buvo ar 31 žmogus. Tai Giedrius apie kiekvieną iš jų labai daug papasakojo ir iš tikrųjų buvo geresnės pabaigos, turbūt aš nebūčiau netgi sugalvojęs, tai iš tikrųjų buvo wow, super įdomu, prisižvengė Hebra tenais ir iš tikrųjų apie save sužinojo daug naujų dalykų. Mačiau po to, kaip jūs arba jie, žiūrovai seminaro užplūdote tiesiog su klausimais pas Giedrių, klausėte, teiravotės dėl asmeninių konsultacijų ir taip turėjau. Taip, kad draugai, jeigu jums įdomu sužinoti apie save iš savo veido bruožų, tai kreipkitės Facebook'į Giedrius Švetkauskas. Iš jūsų atsiųstos nuotraukos, jisai 4 bruožus jums pasako nemokamai. Tai vat, po to
Pasibaigė paskaita, aš visiems padėkojau ir iš tikrųjų turbūt dar kartą visiems norėčiau padėkoti būtent šiandien jau podcast'e dar kartą. Be ko neįvyktų šis didelis eventas, šita didelė šventė, šis didelis įvykis mūsų gyvenime, verslo gyvenime. Tai aišku, be mūsų artimųjų, tai pavyzdžiui, be mano tėvo, kuris padėjo ir iki šiol padeda įrenginėti visokiausias smulkmenas. Kadangi aš kaip visą sakau, kad pas mane rankos auga iš užpakalio, aš nemoku, sakykim, pastatyti durų, nemoku ten silikonų užtepti, nemoku ten kažko prisukti, nes neturiu netgi instrumentų. Tai tokiais atvejais visada padeda tėvas, ačiū tau labai, tu turbūt neklausai, to negirdi, bet iš tikrųjų žinau, kad aš tau esu labai labai dėkingas, nors mes ir gan neretai su tavim pykstamės dėl to. Nepavyktų tai ir be mano žmonos, tai ir be Anastasijos tėvų pagalbos irgi. Iš jų pusės buvo finansiška pagalba, ta prasme buvo paskolinti pinigai, kada jų labai labai reikėjo, nes taip jau vyko, kad labai buvo nesuplanuotos visos pajamos, tai ačiū ir jiems, jie irgi turbūt neklauso šio podcasto. Ir aišku, ačiū visiems tiems, kurie prisidėjo tiek psichologiškai, tiek morališkai, tie, kas padėjo, buvo keletą draugų, kurie irgi padėjo sunkiu metu, kada reikėjo kažkokių, ten, sakykime, finansų, nes buvo, pavyzdžiui, reikėjo atsiskaityti dabar ten su statybininkais, arba reikėjo už tą paslaugą atsiskaityti dabar, o dabar tiesiog, pavyzdžiui, tik nebuvo įplaukų įmonės ir taip toliau. Tai vėlgi visiems draugai už tai ačiū. Nu ir aišku, didelis ačiū, aš jau pasakiau ir vakar pačio atidarimo paskutinėm minutėm pasakiau, kad didžiausia padėka, aišku, yra mano žmonai, nes aš galbūt ir padaryčiau tai viską vienas, bet tai man užtruktų turbūt keliais metais daugiau iš tikrųjų, nes didžiausias palaikymas, daug darbo padaryti ir iki šiol labai daug darbo jinai čionais daro, iš tikrųjų taip pat didžiausias dėkui jai, bet ne ir tai, jisai neklauso podcastų, bet jinai tai puikiai žino. Tai va, draugai, praėjo atidarymas, dabar jūsų visų laukiam, aš labai tikiuosi, kad rugsėjais prabėgo ir rugpjūtis prabėgo, rugsėjais, tai reiškia, visi grįžot po atostogų arba grįžinėjot po atostogų. Davai kimbam, draugai, darbus, nesvarbu, koks tai būtų darbas, ar tai būtų mokslai, ar tai būtų darbas, tai yra karjeros laiptai, ar tai būtų nuosavas verslas, ar tai būtų sportas, ar tai būtų santykių gerinimas, ar santykių ieškojimas, naujų kontaktų užmezgimas, naujų draugų, naujų pažinčių užmezgimas, nesvarbu, draugai, reikia judėti. Vasarą tikrai pats atsipalaidavau ir visiems rekomenduoju atsipalaiduoti bent kažkurį laiką vasarą, bet viskas, atėjo ruduo, davai, draugai, ariam, konkrečiai ariam. Ir ties tuo norėčiau dar kartą jūs paraginti, kadangi šis podcastas bus paskutinis, kuris bus prieš tą eventą. Tai sekantis sekmadienį, ar netgi pirmadienį, rugsėjo 11 dieną pas mane ir pas Anastasiją startuoja mūsų 10 savaičių transformacija. Labai trumpai. 10 savaičių nuo rugsėjo 11 dienos. Viena savaitė kainuoja 9,60 €. Mes padarėm žiauriai didelės nuolaidas. Per 10 savaičių jūs gausite asmeninį mitybos planą, kurį patys priderinsit, bet visą informaciją iš manęs gausit. Sudaryta uždara specialią Facebook grupę, kur dalinsimės rezultatais, klausimais, atsakymais, receptais, diskutuosim, ransim bendraminčius ir taip toliau. Sporto programa. Pamatysit kiekvieno pratimo atlikimą, kaip aš tai atlieku ir pamatysit merginos, kaip atlieka tai Anastasija. Ta prasme, su Anastasija dirbs moteris merginos, su manim dirbs vyrai, vaikinai. Mes sportuojam patys, mes filmuojam kiekvieno savo pratimo vieną prieimą, specialiai filmuojam telefonu, kad jūs tiesiog ateitumėte į salę, išsitrauktumėte, jungtumėte Facebooką, užėtumėte į savo uždarą grupę, kur bus tik tai dalyviai. Ir tenais pamatytumėt vertikaliai nufilmuotos video tam, kad jums nereikėtų sukti telefono kažkaip, ne, jūs tiesiog pasiimat telefoną, paspaudžiat play, 15, nu ten 15, kiek, 30 sekundžių, pasižiūrėjot setą, kaip jis atliekamas maždaug, viskas, padėjot į kišenę, patys atlikot, sekantis pratimas, vėl ištraukėt telefoną, vertikaliai, viskas specialiai jums nufilmuota. Bus palaikymas, bus motivacija, bus kiekvieną savaitę, bus uždaroje tik tai Facebook grupėje, tik tai dalyviams live transliacija, kurios metu aš atsakinėsiu visus jūsų klausimus, žiūrėsim jūsų rezultatus ir koreguosim jūsų mitybą. Jeigu jūs, pavyzdžiui, norit numest svorio, pavyzdžiui, sveriat 120, norit sverti 90. Reiškia, koreguojam. Per savaitę, pavyzdžiui, Audrius man sako, blemba, žinok, kad įmai nelabai numečiau svorio, nelabai paėjo. Ok, sakau, dabar darom taip. Tą sumažinam, čia padidinam arba pakeičiam vietomis maistus. Ok. Paulius sako, blemba, žinok, Vadimai priaugo tik tai ten, sakykim, keli šimtos gramų, aš norėčiau nuo 65 kg sverti 80. Sakau, ok, tada čia padidinam, čia pridedam galbūt bananą, čia savo riešutų,
ir varom toliau savaitę. Visada bus palaikymas, visada galėsit bendrauti tarpusavyje grupėje, visi turėsit vienodus planus, bet bus visi planai pritaikyti būtent jums. Tai reiškia, jeigu jūs norite, pavyzdžiui, priaugti nuo 5 iki 80 kg svorio, tai reiškia, jums bus vienoks planas, tai yra maistas galbūt bus ir vienodas, bet vėlgi pasirinkimas bus labai didelis, jums pažadu. Bet kiekiai maisto bus kitokie negu bičiui, kuris nori, sakykime, nuo 120 mesti iki 100 kg. Vėlgi skirsis mityba. Taip kad patikėkit, viskas bus super ir aš jums pažadu, kad per tas 10 savaičių jūs pasieksite savo tikslo. Nesvarbu, jūs norite numesti svorio, sudeginti riebalus, priaugti raumenų, transformuoti, sakykime, savo svorį galbūt palikti vietoj, bet pačiam atrodyti geriau, jūs pasieksite šitą tikslą. 10 savaičių, paliksiu linką video aprašyme, 9,60 per savaitę, tai žinokit, 4 kavos puodeliai. Nu tai suprantat, kad per 10 savaičių jūs būsite užtikrinti, kad tikrai aš spardysiu jums šikną, jūsų bendraminčiai, jūsų kolegos spardysiu jums šikną ir vieną kartą sumokėję, jūs būsite įsitikinę, kad 10 savaičių, tai yra 2,5 mėnesio, jūs jau turėsit planą, sporto planą, mitybos programą, motivaciją ir jūs sieksit savo tikslo, nes jau viskas, jūs jau pasirašėt, jūs jau neturėsit kur dingt ir štai jums bus geriausia motivacija, draugai. Taip, tai va. 100 video challenges. Iš tikrųjų, šiandien yra labai įdomi diena, kadangi skaičiavau penktadienį, kada pas mane pasibaigs tas challenges. Ir jisai pasibaigė būtent šiandien. Jeigu kažkas iš jūsų nežinot, berods 27 gegužės, aš sėdėjau ir galvojau, blemba, pas mane 9000 subscriberių. Peržiūrų video nelabai peržiūros mane tenkina. Galvoju, ką daryti, galvoju, blemba, vasarą, turbūt nustot, galbūt kurt, sekundė galbūt, nu gal 2 sekundės man žiptelio tokie mintis, po to galvoju, žinot ką, apsišykit hebra. Ir sakau, viskas, darau dabar challenge. 100 dienų, 100 video, tai reiškia, kiekvieną dieną po vieną video. Ir mes tą challenge priėmėm su 9000 subscriberių, dabar yra 17,5 tūkstančio, nedaug paaugom, bet paaugom. Ir šiandien yra paskutinė diena, tai reiškia šis video, kurį jūs dabar žiūrit, klausot, šis podcastas yra paskutinis to challenge video. Per tas 100 dienų mes atsiskyrėm su Nastė, jinai įkūrė savo kanalą, mes atskyrėm visiškai medžiagas, buvo vasarą filmuoti vlogai, jie surinko didžiausią, aišku, peržiūrų skaičių, kadangi nors suprantu, kad tai yra for fun toksai turinys. Vlogai grįžta. Ir šiek tiek apie ateities planus, kas iš vis vyks per, sakykime, bent jau rugsėjo mėnesį, kas vyks, kaip, kokie video pasirodys ir kas tai bus. Permąsčiau absoliučiai visą savo, sakykime, taip strategiją. Dabar aš nesu įsitikinęs, kad kiekvieną savaitę išeis podcastas, bet jisai bus šiek tiek kitoks, nu vėlgi, kitoks dėl to, kad mes jau beveik įsirengiam tenais pilnai, mes dabar tik tai laukiam šviesos ir viskas. Bet jisai gali šiek tiek po to skirtis. Aš manau, kad jisai bus, kiekvienas podcastas išeis kas 10 dienų turbūt. Galbūt ne kas savaitę, bet galbūt kas 10 dienų. Kas dar išeis? Kiekvieną savaitę visgi turbūt pasirodys šitie podcastai, kuriuos jūs klausėt. Man patinka tiesiog pačiam aptarti naujienas, sporto, filmų, serialų, muzikos, podcastų, dar kažkokias tai naujienas su jumis ir kažką jums gero parekomenduoti ir kad jūs gerai praleistumėt laiką, bent jau tokius atsiliepimus aš girdžiu komentaruose. Vlogai bus, bet vlogai bus šiek tiek kitokio formato, vėlgi, o kadangi mane tarsi jau nespaus laikas ir aš galėsiu leisti video, kada aš tik panorėsiu, tai turbūt, kad vlogas irgi kartą per 10 dienų pasirodys, turbūt, kad nedažniau negu kartą per savaitę, turbūt net geriečiau. Dėl ko taip yra? Dėl ko aš taip nusprendžiau? Visų pirma, nusprendžiau tai dėl to, kad tam, kad gerą vlogą nufilmuoti, reikia kažką daryti. Vien tik tai, sakykime, eiti ir šūdą malt, nu, neįdomu ir pačiam tiesiog neįdomu, nes nori to daryti. Tam, kad kažką nufilmuoti, reiškia, reikia kažkokio tai veiksmo, kažkokio tai actionų, kažką reikia daryti. Plius gražiai reikėtų nufilmuoti. Tai va tas užtrunka laiko ir per 2 savaites aš manau, kad vieną vlogą aš jums tikrai padarysiu, bet pasistengsiu padaryti jį kokybiškesnį. Kas liečia automobilius? Draugai, su automobilis labai įdomi situacija, ypač dabar, kada yra atėję žiema. Labai norėčiau dar 2 apžvalgas padaryti, bet nežinau, kada gausis, nes ne nuo manęs priklausė. Jeigu priklausytų draugai nuo manęs, tai aš jau dabar rašinėčiau šitą podcastą ir po 5 minučių jau sėdėčiau už vairo ir svilinčiau padangas kur nors befilmuodamas tą apžvalgą. Yra keli automobiliai, kuriuos noriu nufilmuoti, kur yra prieiga, bet dėl tam tikrų priežasčių dabar negaliu, ta prasme, nu, tiesiog dabar nepavyksta fiziškai, sakykime, tai padaryti ir viskas, kadangi tai ne nuo manęs priklauso.
Taip, kas liečia kažką kitą, kitokie video, kokie bus. Kol kas, žinokit, draugai, neįsivaizduoju. Aš šiek tiek atsipūsiu dabar, iš tikrųjų, 100 dienų, 100 video buvo sunku. Kai kada mes leisdavom video ne kiekvieną dieną, bet, pavyzdžiui, mes išleisdavom 2 video antradienį arba 2 video su Nastė pirmadienį. Ir tai darydavom tam, kad penktadienį neleisti video. Aš jums apie tai pasakau, kad penktadienis yra labai prasta diena video, nes dažniausiai visi arba išvaro į kiną, arba kažkur tūsina, kažką žiūri per teliką, ilsisi, išvaro iš miesto. Ir YouTube'as dažniausiai būna miręs, taip kad penktadieniais mes video beveik neleisdavom. Šeštadieniais visada būdavo receptai, Nastė pažadėjo man, o dažniausiai netgi daugiau negu didžioji dalyje netgi jums pažadėjo, kad kiekvieną šeštadienį visgi pasirodys po vieną tokį trumpą receptuką. Peržiūrų skaičius yra labai mažas, bet jie jisai tenkina iš tikrųjų, jinai jaučia grįžtamai ryšį ir mūsų klientai dažnai pažiūri šitos receptus, panaudoja ir po to dėkoja. Taip, kad receptai irgi bus. Kas liečia Nastę, kol kas mes bent jau jinai masto, ką jinai darys. Jinai irgi čia nori įrengti savo studijoje vietelę savo. Tokia mergaitiška, gražesnė, tokia, kad būtų kur, sakykime, atsisės, ten patogios kėdės arba ant fotelio kažkokio, tai kad būtų kažkoks backgroundas ir kad galima būtų pafilmuoti video. Taip kad iš jos pusės nieko nenoriu komentuoti, kol kas nežinau, kokie yra tikslus planai. O per artimiausiom dienom jūs sulauksite šitokių video. Šiandien jūs klausot, rytoj bus podcastas su Ryčiu. Žiauriai geras podcastas ir po to bandysiu, man atrodo, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį turbūt įdėsiu visus 3 seminarus, kurie vakar vyko, tai reiškia Uragano vėjaus vietrino, Jevgenijos Černiš ir Giedrius Švetkausko. Taip kad dar šitas challenge'as, jeigu galima jį tai pavadinti, dar tęsis iki sekančios savaitės beveik pabaigos. Tai va, kas liečia podcastus, tai šiandien filmuoju vieną podcastą, antradienį, trečiadienį filmuoju, tai yra kitą podcastą, ketvirtadienį filmuoju dar vieną podcastą. Kodėl nusprendžiau, bet dar nežinau iš tikrųjų, draugai, dar dvejoju. Kodėl nusprendžiau ne kiekvieną savaitę galbūt leisti podcastus, nes galbūt tiesiog netaip laukiat. Aš matau, kad pežiūrų skaičius nėra toksai didelis ir mane stebina tai, kad nedalyvaujot konkursuose. Aš nesuprantu, kodėl, pavyzdžiui, nu dabar buvo surinkti 3 konkursai podcasto metu su Jurijų Slavo. 2 knygos ir 1 dalyvavimas jo akademijoje. Dalyvavimas akademijoje nemokamas, tai yra tiesiog, wow, tenais kaina 100 eurų, keli dalyviai. Knygas niekas nenori laimėti. Ta prasme, jums tipo, tiesiog, jūs tingit parašyti komentarą, man tai kažkaip kelia labai didelę nuostabą. Ir rytoj pasirodys irgi podcastas, irgi man kelia nuostabą, kels turbūt nuostabą kelių komentarų tik tai skaičius, nes tenais dovana bus iš tikrųjų, wow, ant tiek praktinį, kad jūs tiesiog, aš nežinau, kur jūs tokios informacijos nemokom, jūs nieko negausit, bet aš jums tokią sutikiu galimybę ir jums tas nelabai tarsi užeina. Šito bairio aš iš tikrųjų nesuprantu. Tai vat tokios mintys dėl podcasto ir dėl to 100 video challenge'o. Taip, pakalbėkim apie kiną. Nu ką, pasibaigė 7 sezonas Game of Thrones. Ką mes pamatėm? 7 serija mane iš tikrųjų nuvylė, aš galvojau, kad bus beveik 1,5 valandos trukmės, galvojau, kad bus tiek actiono, kad aš tiesiog žiūrėsiu iš putės akis. Bet kas iš tikrųjų vyko? Buvo labai daug kalbų ir aš galvojau, kad taip, arba šiam sezone pasibaigs visa istorija su White Walkers, arba šiam sezone pasibaigs visa istorija su Cersei'e, su Lannisteriais. Bet kaip įvyko iš tikrųjų, tai nei ta, nei viena istorija nepasibaigė ir viską paliko 8 sezonui. O svarbiausia, kad tie šunsnukiai pasakė, kad Hebra kažkaip paskutinis sezonas išėjęs ne anksčiau 19 metų. Tai reiškia, jie vėl grįžta prie pavasario, tai turbūt arba kovo pabaiga, arba balandžio pradžia. Reiškia, beveik 2 metus mums reikės laukti paskutinio sezono Game of Thrones ir man atrodo, kad tenais bus netgi 6 serijos, o galbūt 7, vėlgi galbūt klystų, bet nedaugiau 7 serijų. What the fuck, galvoju aš. Ar buvo duota bent jau kažkiek atsakymų šitam 7 sezone? Labai minimaliai. Ką jums pasakė, kad Jon Snow yra Targaryenas dar kartą patvirtino ir tai, kad jisai nėra bastardas. Tai reiškia, kad jisai yra gimęs santukui. O, wow, labai daug ką pakeičia. Bet visa kita, tai žinokit, kas vyksta su Brano Starku. Neįsivaizduojam ir aš pasižiūrėjau kelis video YouTube, kur tenais yra fanų teorijos, kas gali su juo atsitikti, kas jisai gali būti, tai tiesiog wow. Nu, ta prasme, nežinau, pasižiūrėkit. Pasižiūrėkit YouTube, aš žiūrėjau, aišku, rusų kalbą, bet man atrodo, angliškai YouTube irgi jūs surasit.
Craziest, man atrodo, crazy Game of Thrones fan theories, kažkas tokio. Pasižiūrėkite, veskit ir suprasit, pamatysit video, ką žmonės galvoja, kas yra iš tikrųjų Branas, kuo jisai užsima, kuo jis tampa, kuo jisai buvo ir kokias galės jisai turi. Yra daug teorijų apie Tyrioną Lannisterį, kad jisai iš tikrųjų netgi ne Lannisteris. Yra teorijų apie Semą, kad būtent jisai gali būti tas karys, arba kad Jaime Lannister būtent bus tas karys, kuris ateis su savo kardu super ir visus nugalės White Walkers. Nu, prasme, aš labai tikiuosi, kad paskutiniam sezone mums duos visus atsakymus į visus mums rūpimus klausimus, nes klausimų išdygo labai daug. Labai daug. Aš labai tikiuosi, kad nebus happy endo, aš labai tikiuosi, kad bus mindfuckas ir kad po paskutinės serijos dar bus daug klausimų liks, į kuriuos nebuvo atsakyta, nes tai bus tiesiog įdomiau, bus didesnis ažiotažas. Ir aš manau, kad labai tikiuosi, kad paskutinės serijos bus tiesiog wow, nes šis buvo tiesiog nerealus. Tai vat, pasibaigė vienas serialas, bet prasidėjo žiauriai geras antras serialas po galais, tai Narkos. Narkos, pasirodė Netflix'e visos serijos, kol kas nemačiau nei vienos, aš laukiu vertimo, kadangi mes su Nastė žiūrim rusų kalbą visada serialus, kadangi aš tai angliškai suprantu, bet jinai angliškai nelabai supranta, tai mes žiūrim rusų kalbą visada laukiam vertimo. Tai va dabar laukiam Narkos, žiauriai turėtų būti geras sezonas, vėlgi apie kartelį, mums tokie serialai labai patinka. Nu ir bene didžiausia naujiena iš tikrųjų šią savaitę iš kinematografų pasaulio, tai yra pasirodė, prieš dvi savaitės pasirodė gandai, kad Warner Bros. Nori nufilmuoti atskirą filmą apie Jokerį. Nu, Jokerį turbūt pažįstat iš Batmano. Pagrindinis klounas, sakykim taip. Ir praeitą savaitę, tai yra netgi šią savaitę, pasirodė naujienos, kad Martin Scorsese, jeigu jūs nežino, kas yra Martin Scorsese, tai yra, mano manimu, tai yra kino genijus, tai yra geriausių, o tai jeigu paimti geriausius filmus arba topinius filmus, tai dažniausiai bus jo pavardė. Jisai bus arba kaip režisierius, arba kaip producerius. Martin Scorsese, ką jisai yra nufilmavęs? Aišku, jisai buvo nufilmavęs The Raging Bull su Robertu De Niro. Jeigu nežiūrėjote apie boksininką, wow. Jisai nufilmavo Taksi vairuotoją, vėlgi su Robertu De Niro, wow. Ir kas įdomiausia, kad Martin Scorsese labai mėgdavo bendradarbiauti su keliais aktoriais, bet labai ilgai. Nu, pavyzdžiui, vienu metu jisai bendradarbiavo su Robertu De Niro, nufilmavo jį, man atrodo, 4 filmuose, jeigu nedaugiau. Ir dar planuojamas, man atrodo, 19 metais filmas su De Niro Airis, jo irgi apie mafiją. Po to Martinas Scorsese 90-ais filmavo žiauriai daug gerų filmų. Nu, pasižiūrėkit, Martinas Scorsese filmai yra labai, labai, labai geri. Vieni mėno mėgiamiausių, Martinas Scorsese filmai. Davai pasižiūrim, turbūt aš įjungsiu tinklapį ir iš karto, kad nesuklyščiu tiesiog, nes būna, žinot, žinau, kad režisierius geras ir kažkaip ir prisiminu filmus, bet nelabai. 2006 metais pamenu labai gerai, Martinas Scorsese išleidžia pirmą filmą su, jau antrą filmą su Leonardo DiCaprio. The Departed. Draugai, jeigu jūs tikit mano rekomendacijom, jeigu jūs mėgstat ne popcorn'į kiną, o gerą tokį, nu, plemą tokį sodrų filmą, būtinai pasižiūrėkit The Departed. 2006 metais labai daug tenais žvaigždžių yra šiame filme vaidina, bet nu, filmas tiesiog wow. Tiesiog, draugai, wow, nerealus. Tai vat, The Departed, nerealus filmas. The Wolf of Wall Street su DiCaprio, nerealus filmas. Aš dabar į apačią einu. Serialas Boardwalk Empire, nerealus. Vienas geresnių filmų iš vis Mindfuck ir tokių, kur tu netgi pasibaisėjai kokiais momentais, tai Shutter Island pagal knygą, vėlgi su DiCaprio. Nerealus filmas, vėlgi rekomenduoju. Aviatorius, rekomenduoju. New Yorko gaujos su DiCaprio, rekomenduoju. Taip, labai greitai, kas pas mus das dar... Goodfellas. Goodfellas yra 90-ųjų metų filmas apie mafiją. Aš manau, kad šis filmas apie mafiją, apie gaujas yra numeris vienas iš viskur. Koksai tik tai buvo nufilmuotas. Nerealus filmas Goodfellas. Robert De Niro, Joe Pesci, Ray Liotta. Wow. Jeigu mėgstat Krikštatėvį, jeigu mėgstat Sol Pacino buvo toks blemba filmas, kaip jisai vadinasi. Carlitos Way, tai vat Goodfellas, žinokit, buvo wow, tiesiog. Jeigu mėgstat, patiko serialas Sopranai, jeigu patiko serialas Boardwalk Empire, ne, pasižiūrėkit būtinai Goodfellas, irgi nerealus filmas, draugai, 2,5 valandos, bet, nu, wow, tiesiog pogalais koks geras filmas. Grįžtam prie Jokerio.
Šią savaitę pasirodė gandai, kad Martin Scorsese, šis kino genijus, nori prisidėti prie Jokerio filmo ir ne, užimti nori ne režisieriaus krėslą, o kažkas veržiasi pagalvės. O nori užimti, štai gandau net, o nori užimti prodiuseriaus krėslą. Režisierius Todd Phillips yra bičias, kuris nufilmavo visus tris Hangover. Pirma dalis nebloga, antra jau tokia, trečia iš viso kažkoks veiksmo filmas. Abijoju šito režisierium, nu, bet jeigu Scorsese bus prodiuseris, tai jisai tikrai neduos šūną nufilmuoti. Ir svarbiausia ir įdomiausia tai, kad kada pasirodė Scorsese film pavardė prie Jokerio filmo, iš karto žmonės pradėjo spekuliuoti, kol kas tai nėra oficiali informacija, bet yra manoma, kad Jokerį suvaidins niekas kitas, o Scorsese'as mėgiamiausias dabar aktorius, tai yra Leonardo DiCaprio. Jūs dabar įsivaizduokit DiCaprio, kuriam yra dabar, man atrodo, 42 metai, kuris yra subrendęs, kuris yra įkūnės tiek daug ir tiek skirtingų ir įvairių vaidmenų. Talentingas, bene geriausias visų laikų aktorius, kurį tik tai matė pasaulis, jisai suvaidins psichą, klauną, džokerį. Aš labai tikiuosi, kad tai ne tik gandai, kad iš tikrųjų jie bus patvirtinti ir kad mes pamatysim tikrą džokerį, kuris suvaidins DiCaprio. Wow, tiesiog talentas. DiCaprio Scorsese tandemas turėtų, wow, tiesiog komiksai Scorsese ir DiCaprio, aš negaliu netgi įsivaizduoti, kaip tai atrodo. Ir iš karto Jared Leto. Jared Leto tai yra bičias aktorius, kuris vaidino Jokerį prieš praeitais metais, jo, 16 metais Suicide Squad, savižodžių būryje, labai klaikiai suvaidino, padarė iš Jokerį metroseksualą, kažkokį tai pediką, kažkokį tai iš vis, netgi ne tai, kad psichą, suprantat, nu, pavyzdžiui, Jacko Nicholsono Jokeris, jisai buvo vienoks. Po to buvo, aišku, Jokeris Heath Ledgerio. Nu, legendinis, wow, nerealus, iš tikrųjų, Jokeris numeris vienas. Bet ką padarė Jared Leto, nu, aš neįsivaizduoju, visiškai nesąmonė kažkokia tai. Sakau, man jisai atrodė ne psichas, jisai man atrodo kažkoks tiesiog gėjus metroseksualas ir dar naktinio klubo savininkas. Nu, bleba, nu, pas filmas šūdas Suicide Squad, bet ir dar jisai tenais nekoks. Ir jisai pradėjo jau leisti purslus, tipo, ei, aš čia kreipsiuosi, jisai paskambino į savo agentūrą, pasakė, kad, davai, tipo, išsiaiškink, kaip čia taip, viena, tipo, viena visata DC komiksų ir čia dviese vaidinsim, aš čia, tipo, jau pasiruošęs vaidinti su Suicide Squad antroji daly Jokerį, o čia kažkas kitas suvaidins, tipo, atskirą filmą apie Jokerį kurs ir man, tipo, netiteks tas vaidmo. Nu taip, tau netiteks vaidmo, nes tu padarėjai iš Jokerį nesąmonę visiškai, niekas tavęs nebijoja, tu buvai Heath Ledgerio Jokeris buvo psichas, bet jisai buvo bauginantis psichas, o tu buvai tiesiog kažkoks, nu, sakau, aš net nežinau, neturiu tokio epitetų, kaip galima pavadinti Jared Leto Jokerį, visiškas šlamštas. Tai tada jisai pradėjo grasinti kažkaip ir manoma, kad jisai netgi išeis iš savo agentūros, jeigu jie neišsiaiškins su Warneriais, kas vaidins naujajame Jokerį. Ką daro Warner Bros? Warner Bros po Batman prieš Supermaną pradėjo klausyti savo fanų. Ir pradėjo klausyti savo fanų dar ir po Suicide Squad. Labai daug kas kėlė neapykantą ir nepasitenkinimą būtent dėl Jared Leto vaidybos Jokerio. Jie, aš manau, kad tai pasiskaitė, išnagrinėjo ir viską nori pakeisti. Šiais metais pasirodys Justice League pirma dalis. Vėlgi, iš pat pradžių, kada pasirodė Batmanas prieš Supermaną, buvo labai tamsus filmas, pasiskaitė visus reviews, pasiskaitė visus atsiliepimus, forumus paskaitė, turbūt milijoną forumų perskaitė jie. Ir suprato, kad filmas nepatiko, kadangi buvo labai jisai buvo labai tamsus visų pirma, o visų antra jisai buvo labai kaip lietuviškai tas žodis pafas rusiškai, nu pernelyg toksai tipo liaupsinantis vos ne Batmaną liaupsinantis labiau Supermaną, nu, ta prasme, Supermaną parodė kaip dievą ir taip, nu, daugeliu fanų tas nepatiko. Jie tai perskaitė, susipratėjo ir buvo kalbama, kad Justice League visų pirma filmavo irgi Zack Snyder, tas pats Batmanas prieš Supermaną režisierius. Po to buvo pasamdytas kitas režisierius, tai yra pirmų jau keršytojų ir antrų keršytojų režisierius, Joss Whedon.
Jie tenai skūrė kažką, būrė, dabar grįžo vėl Zack Snyder, jie žymiai paryškino spalvas ir netgi galima pasižiūrėti, praeitais metais pasirodė pirmas teaseris Justice League, jisai buvo tamsus, po to perskaitė visus reviews, jie pašviesino viską, daugiau spalvų pridėjo, taip kad galima tikėtis iš tikrųjų. Galima tikėtis, kad Justice League bus... kad Justice League labai smarkiai skirsis nuo Batman prieš Supermaną, nes jie pasiklausė ir iš tikrųjų jie nori ištaisyti tas klaidas, nes jie mato pavyzdį, Marvelio, kaip jiems puikiai tinka filmuoti ir solo filmus, nu, pavyzdžiui, tas pats Iron Manas, Spider-Manas, Toras išėjo, ne tik su Hulku jiems niekaip nepavyksta, sekančiais metais Juodoji Pantera išeina ir taip toliau. Ir jie suprato, kad pas juos ir body movies išeina geri Avengers, Captain America trečioji dalis, ne, tie patys Avengers 2.5, kaip juos, kaip vadina šį filmą forumuose. Ir jie suprato, kad reikia kažką keisti, reikia galbūt daugiau bajeriukų, reikia kažką šviesesnio, nes tokio niūraus filmo niekas nenori iš mano. Nors man asmeniškai tas niūraus stilius visada asociavusi būtent su DC komiksais, The Dark Knight trilogija man buvo tiesiog wow ir aš laukčiau ir toliau turbūt ir norėčiau tokio tamsesnio filmo. Bet pinigai viską lemia iš tikrųjų. Šis metais buvo pirmas jų solo filmas išleistas Wonder Woman. Daugelį patiko ir kritikams patiko, man nepatiko, visiškai neužėjo. Filmas apie nieką ir kaip prieš tai sakiau, jeigu negal gadot, kurį ištraukė šį filmą, tai iš vis filmas būtų joks. Bet kritikams patiko, Babėnių nemažai pasijėmė, aš manau, kad tai yra gerai. Sekančiais metais turėtume mes pamatyti, plaukit, ką mes sekančiais metais turėjom pamatyti, ne apie kį, Flešą, man atrodo, ne, 19 metais Flešas, 18 metais Flešas. Ne, sekančiais metais Aquamanas. Po to Flešas, po to Batmanas, nu, bandys jie kažką tenai skurti, reiškia Wonder Woman antra dalis. Draugai, taip, apie serialus, apie filmus turbūt, kad viskas. Iš šią savaitę iš muzikos jums nieko neparekomenduosiu, nes visą savaitę buvo gan užimta. Tvarkėmės čionais, tvarkėm dokumentus, viską tvarkėm, ruošėmės atidarymui, visas smulkmenas tvarkėm, bet ne iki galo viską sutvarkėm, su smulkmenom, ten reikėtų kažkur kažką dar patepti, sakykim, taip patalpose ir viskas. Taip kad šį kartą be muzikos, šį kartą be podcasto. Iš podcastų šią savaitę, kadangi turėjau labai mažai laiko, paklausiau tik tai vieną podcastą, tai buvo Joe Rogano ir Brandono Schaubo apie Mayweatherį McGregorą. Tai vat ir viskas, žinokit, tuo ir pasibaigė mano šios savaitės klausimai. Draugai, dabar yra 11 valanda, šiek tiek po 11 valandos. Greitai ateis mano pašnekovas naujas. Aš tikiuosi, kad pas mane šiandien viskas pavyks. Jeigu šitą podcastą klausotės, tai žinokit, kad aš labai stengiuosi, šiandien bus podcastas, kuris, nenoriu jums spoilerinti, bet jisai bus visiškai kitoks, jūs niekada tokio podcasto dar nematėt. Man šiek tiek neramu, bet neramu ne dėl to, kad aš galiu netaisyklingai kalbėti arba pasakyti, kaip kad jums čia be spoilerių būtų, bet aš galiu nesupras žmogaus ir viskas. Tai va čia maksimalus spoileriai, kuriuos galiu sau leisti dabar jums pasakyti. Draugai, ačiū dar kartą už tai, kad vakar buvot, ačiū dar kartą, kad perkat, ačiū, klausotės, laikinat, komentuojat, perkat programas, mitybos, sporto programas ir dar kartą sakau jums, draugai, varom kartu į 10 savaičių challenge, į 10 savaičių transformaciją, palikęs aš linką komentaruose, užmeskit akį ir apie 10 savaičių aš pažadu, kad jūs pasieksit savo užsibirštų rezultatų. Tiek vyrai, tiek moteris, nesvarbu. Du linkus įdėsiu, vyrai dirba su manim, moterims dirba su Anastasija. Mūsų grupės jau beveik pilnos, mes nenorim priimti po 30-40 žmonių, kad būtų sunku su jumis po to darbuotis. Mes norim paimti normalią grupę žmonių, kurie yra motyvuoti žmonės, kurie nori pasiekti savo tikslo ir kurie pasieks savo tikslo. Taip kad linkus paliksiu aprašymę. Ačiū, kad klausė draugai ir iki susimatymo rytoj. Iki.